paskutinysis apartamento video iš Bankoko. Ką tik susiradom namus. Už 300 batų vienvietis kambarys. Labai problematiška čia Bankoke susirasti, nes labai daug turistų. Bet mums pasisekė. Iš antro karto pasisekė. Bet kambario dydis, tai nežinau, 2 metrai, nu 2,5, 2,5. Ir vienguli lova. Irgi 2 metriukai. Super. Eitų medinė. Viskas čia super. Lentos medinė, lova. Bet yra wifi'us iš to. Ir kondicionierius. Žodžiu, viskas čia yra super. Cool.